Sveiki, čia Stoker ekspertai. Šiandien parodysime, kaip Sunseeker vejos robotui nustatyti koridorius, kad vejos robotas pravažiuotų iš vienos zonos į kitą. Visų pirma, atidarome Sunseeker programėlę ir spaudžiame ikoną Žemėlapis. Toliau Žemėlapio valdymas. Atidarius naują ekraną spaudžiame Pridėti daugiau. Tuomet spaudžiame Koridorius. Ir supratau. Šiame etape būtina per Bluetooth prisijungti prie vejos roboto. Atsiveria langas, kuriame robotą galite valdyti rankiniu būdu. Važiuokite su robotu į vietą, kur norėsite pradėti koridorių. Tuomet spaudžiate Pradėti žemėlapio sudarymą. Ir rankiniu būdu vedate robotą iki kitos zonos. Kai linija nubrėžta, spaudžiame Baigti, Žemėlapių valdymas ir patvirtinti, kad išsaugotumėte pakeitimus. Žemėlapis atsinaujina ir matysite pilką juostą, kuri reiškia, jog toje vietoje robotas nepjaudamas važiuos iki kitos zonos. Sėkmės su jūsų tobula veja, kartu su Sunseeker ir Stoker.